Sveiki! Šį kartą noriu pakalbėti apie alaviją ir kompanijos Forever Living Products produktų iš alavijo išskirtinumą. Taigi, kas yra alavijas? Mokslininkai alaviją vadina viena iš geriausių gamtos dovanų mums visiems. Ji vadina tyliuoju vidiniu gydytoju, stebuklingu augalu, medicininiu augalu, tikruoju alaviju. Faktai apie alaviją, tai yra rašytiniai šaltiniai apie alavijo vertę ir naudą žmogaus gyvenimo kokybei, siekia daugiau kaip 4000 metų. Biblijoje alavijas yra minimas keletą kartų kaip stebuklingai išgydantis augalas. Taigi, noriu šiandien jums atskleisti keletą svarbių faktų apie alavijo naudą mums visiems, mūsų gyvenimo kokybei, sveikatos prevencijai, šeimos ekologijai. Mokslininkai priskaičiuoja keletą šimtų alavijo rūšių, kurie auga visame pasaulyje. Bet jie taip pat atskleidžia mums faktą, kad iš visų pasaulyje augančių alavijo rūšių tik tai 4 rūšys yra tinkamos vartoti į vidų. Na, o pati veiksmingiausia medicininiu požiūriu maistinė verte yra viena iš tų 4 visų alavijo rūšių, tai yra Aloe vera barbadensis Miller. Tai būtent tas Aloe vera augalas, Aloe vera barbadensis Miller, kurį augina ir iš kurio savo produktus gamina kompanija Forever Living Products. Taigi, kas yra kompanija Forever Living Products? Jinai yra didžiausia pasaulyje, medicinio alijošiaus, turtingiausios daržovės pasaulyje, Aloe vera barbadensis Miller augintoja, gamintoja ir pardavėja. Mes šiuo metu auginame daugiau kaip 50 milijonų augalų Aloe vera barbadensis Miller net 3 valstybėse. Tai yra Teksase, Meksikoje ir Dominikos Respublikoje. Kaip matote šioje skaidrėje, kompanija kontroliuoja visus augalo auginimo procesus nuo dirvožemio paruošimo, daigelių pasodinimo rankiniu būdu, toliau subrendusių išorinių lapų nuskynimo rankiniu būdu, sukrovimo į sunkvežimius ir atkeliavimo į mūsų nuosavas perdirbimo gamyklas, kurios yra įrengtos prie plantacijų. Ir kaip matote šioje skaidrėje, mūsų alavijo lapai yra nuplaunami po vieną ir tiesiog įžievinami. Ką tai reiškia? Tiesiog aloe vera vidinė dalis, aloe vera želė, yra atskiriama nuo žievės. Kodėl tai yra labai svarbus faktas įsiminti? Todėl, kad visuose pasaulio alijošiuose žievėje yra aloinas, toksiška mūsų organizmui medžiaga, kuri turi šalutinį poveikį, todėl kompanija Forever Living Products savo gamyboje nenaudoja žievės, jinai yra kompostuojama ir grįžta plantacijoms tręšti ir mes viską gaminame tik iš vidinės lapo dalies, iš aloe vera želė. Taigi, kompanija Forever Living Products yra, kaip jau minėjau, didžiausia pasaulyje augintoja, gamintoja ir pardavėja aloe vera produktų. Na ir šalia alavijo plantacijų jinai turi nuosavą gamyklą Dalase, kuri vadinasi Aloe of America, kur pati pagaminusi visus produktus, juos tiesiogiai parduoda mūsų klientams visame pasaulyje. Tai vadinama vertikalia integracija. Ką tai reiškia? Kai vienose rankose yra kontroliuojama visos grandys. Tai yra auginimas žaliavos, gamyba produktų ir pardavimai. Taigi, kuo skiriasi tikrasis alavijas Aloe vera barbadensis Miller nuo mūsų, mums gerai pažįstamo palanginio alijošiaus? Mūsų palanginis alijošius deja nepatenka į tą 4 alavijo rūšių, kurios tinkamos vartoti į vidų. Tai yra faktas, kad mūsų palanginio alavijo vartoti į vidų negalima.
Jis yra vadinamas vaistininiu augalu. Ką tai reiškia? Kaip ir daugelis kitų vaistininių aloe vera rūšių, jisai yra tinkamas vartoti tik tai išoriškai. Tai yra, ar mes įsipjovėme, ar nusibrozdinome, tai yra tinkamas, nuplovėm lapą, perpjovėm ir galim dėti tiesiai ant žaizdos, jisai nuskausmina, veikia prieš uždegimiškai, stabdo kraujavimą. Tačiau į vidų paruoštų ankpilų su mūsų palanginio alijošium mokslininkai vartoti į vidų nerekomenduoja, nes kai mes juos ruošiame, mes tiesiog sujudiname žievę, bandydami išsimti kuo daugiau tos minkštosios alavijo želė iš siaurojo mūsų palanginio alavijo lapelio, mes tiesiog sujudiname daug žievės ir patenka į mūsų antpilą alainas, o jis yra toksiškas ir tokių antpilų pagamintų ilgai vartoti negalima, sveikiem netgi žmonėm, bet tikrai nerekomenduojama skrandžio ligomis sergantiems žmonėm, žarnyno veiklos sutrikimus turintiems žmonėm, besilaukiančiom, maitinančiom mamytėm, iki paauglystės vaikams. Žinoma, jisai nėra tinkamas onkologiniams ligoniams, nes būtent alainas skatina vėžinių ląstelių dauginimą. Na, o aloe vera barbadensis Miller, kurį užaugina kompanija Forever Living Products, yra vadinamas tikruoju medicininiu alijošiu, pačiu veiksmingiausia rūšimi mūsų sveikatai. Taigi pakalbėkime, kokią naudą duoda aloe vera barbadensis Miller želė, tai yra vidinė lapo dalis, kurią mokslininkai vadina unikaliu maistinių medžiagų kokteiliu. Nes alavijo želė, ta vidinė lapo dalis, tas drebutis, subrandina savyje daugybę komponentų. Ir iš jų 75 maistinės medžiagas, kurias mes turime gauti su maistu kiekvieną dieną. Kasgi tos medžiagos? Tai yra daugybė vitaminų. Alavijas savo sudėtyje turi pačius veiksmingiausius ir mums reikalingiausius antioksidantus, vitaminą A, C, E, visą absoliučiai B grupę, net ir folinę rūgštį ir B12 vitaminą. Alavijas turtingas mineralais, kurie yra neatsiejama mūsų mitybos grandyje dalis, ar ne? Ir alavijas tikrai savyje subrandina manganą, magnį, cinką, varį, kromą, natrį, kalį, net ir geležį. Ir tai tikrai yra labai svarbu mūsų mitybai. Alaviją labai vertina pasaulis ir dėl amino rūgščių, kurias mes turime vartoti kiekvieną dieną. Nes iš 22 mums reikalingų su maistu gauti amino rūgščių, alavijas turi net 19. Ir turi būtent 8 tas nepakeičiamas amino rūgštis, kurių mūsų organizmas negamina ir mes būtinai turime kiekvieną dieną gauti su maistu. Išskirtinis alavijas savo sudėtimi aloe vera želė yra ir virškinimo fermentais, nes alavijas subrandina apie 10 skirtingų virškinimo fermentų savo sudėtyje, kurie padeda skaidyti maistą, virškinti maistą ir jį įsisavinti. Labai turtingas alavijas sacharidais, polisacharidais, cukrais, augaliniais steroliais, kurie tiesiog mūsų organizme pasižymi prieš uždegiminiu, antibakteriniu poveikiu, nes tiesiog prisideda prie įvairių, sakykime, uždegiminių procesų stabdymo mūsų organizme. Kaip matote, alavijas savo sudėtyje turi ir salicilo rūgštį, kuri kaip aspirinas stabdo karščiavimą, mažina temperatūrą, ar ne, ir tiesiog ši medžiaga taip pat labai svarbi ir išoriškai naudojant alavijo produktus, nes jinai tiesiog pagerina pažeistų negyvų ląstelių atskaidymą nuo mūsų epitelio. Ligninai tai yra medžiaga, kurios dėka alavijas labai greitai, kai mes jį geriame, keliauja į virškinamąjį traktą ir per 2 valandas ligninų dėka visos alavijo maistinės medžiagos yra nunešamos, kai geriame alaviją į kiekvieną mūsų ląstelę. Na, o išoriškai, kai tepamės
alavijo pagrindu sukurtus produktus mūsų odai, mes matome akivaizdžiai, kad alavijas labai padeda greitai susigerti losjonui, geliui ar kremui į mūsų odą, nes ligninų dėka alavijas į odą geriasi 4 kartus greičiau negu vanduo. Na, bet labai pasaulis alaviją myli jau daug dešimtmečių ir tūkstančių metų dėl saponinų. Tai yra stipriai putojančios vandenyje medžiagos, vadinamos gamtiniais muilais, kurios atmirko, atpalaiduoja, atriša mūsų organizme esančius nešvarumus, šlakus, toksinus, įvairias gleives. Ir būtent visų šių medžiagų dėka, taip pat ir saponinų, alavijas veikia prieš virusus, bakterijas, grybelius, pelėsius ir parazitus. Jis yra laikomas natūraliu gamtiniu antibiotiku, kurį mums sukūrė gamta. Taigi, pasižiūrėkime į keletą pagrindinių dalykų, kuo mūsų organizmui yra naudingas aloe vera barbadensis miller. Kaip jau matėte, tai yra aukščiausias sveikatos prevenciją užtikrinantis gėrimas, kuris palaiko imuninę sistemą, palaiko virškinamojo trakto darbą ir medžiagų įsisavinimą, pagerina tiesiog organizmo valymąsi nuo nereikalingų nešvarumų, nes tai yra natūralus organizmo valiklis. Moksliškai yra įrodyta alavijo nauda mūsų odai ir visam epiteliniui audiniui, visom gleivinėms. Na ir tiesiog apibendrinant, galima pasakyti, kad tai yra pati turtingiausia daržovė, medicininis augalas, kuris gali mums padėti užtikrinti mūsų šeimos sveikatos prevenciją, gyvenimo kokybės pagerinimą, šeimos ekologiją. Na ir dar vienas faktas, kurį norėčiau akcentuoti, tai yra, kad alavijo produktai iš kompanijos Forever Living Products yra sukurti alavijo žele pagrindu. Ką tai reiškia? Kad pirmasis komponentas visuose mūsų kompanijos Forever Living Products produktuose yra aloe vera vidinė lapo dalis, tai yra aloe vera žele. Kaip matote, šioje skaidrėje jūs matote, kiek procentų sudėties sudaro būtent aloe vera žele. Pažvelkime į geltoną, į pagrindinį mūsų produktą, aloe vera sultis. Kaip matote, aloe vera želė jame sudaro 99,7 procentų. 0,3 procento čia sudaro tik tai citrinos sultys ir askorbio rūgštis išgauta iš kitų augalų, kad alavijas neprarūgtų. Tai yra praktiškai identiškas, ką tik nuskintam alavijo lapui įžievintas aloe geriamas gelis, tai yra aloe vera žele, kuri nėra praturtinta vandeniu ir jokiais sintetiniais pridėtiniais konservantais. Tai yra unikalus maistinių medžiagų kokteilis iš gamtos, kuris gali pasiekti mūsų namus ir gerinti mūsų sveikatą ir gyvenimo kokybę kiekvieną dieną. Paskutinis faktas, kurį šiandien noriu akcentuoti apie alaviją, tai yra tas, kad visi mūsų kompanijos Forever Living Products produktai iš alavijo produktai turi tarptautinės alavijo mokslinės tarybos ženklą. Tai yra sertifikatas, kuris suteikiamas alavijo produktams, kurie pasižymi grynumu, natūralumu ir atspindi visas aloe vera barbadensis miller alavijo žele teikiamas savybės. Faktas yra tas, kad kompanija Forever Living Products buvo pirmoji kompanija pasaulyje, kuriai buvo suteiktas alavijo mokslinės tarybos ženklas. Ir kas tai per tarybą? Tai yra atskiras mokslininkų institutas, sukurtas būtent šitam augalui, aloe vera barbadensis miller, vieninteliam augalui pasaulyje tyrinėti. Ir šis institutas po šiai dienai tyria alavijo savybės. Mokslininkai nori sužinoti dar didesnę alavijo naudą mūsų sveikatai, bet svarbiausia, kad jis kontroliuoja visus alavijo produktus pasaulyje, kad jie atitiktų alavijo
duodamą naudą. Aišku, kompanija Forever Living Products turi didžiausią Alavijo produktų asortimentą, kurie visi yra sertifikuoti Alavijo mokslinės tarybos ženklu, todėl kviečiu susipažinti su Forever produktų linija iš Alijošiaus, pamėgti juos ir mėgautis jų kokybę savo gyvenime.